Labą dieną, draugai, susitinkame naujoje antrojoje Agitpropo laidelėje. Kalbuosi aš, jūsų mėla kalbantį galvą. Ir štai prieš mus yra Konstantinas, kuris šiuo metu yra Rygoje, jeigu neklystu, ar jau kitur. Sveiki, jo, vis dar Rygoje. Vis dar Rygoje, supratau, malonu labai. Tai va, darysim formatą, kaip ir praeitą kartą darėme. Pirmoji dalis teorinė dalis, po to antroji dalis bus praktinė, tai apie tie einamieji reikalai. Na, bet be abejo, dauguma įvairiausių youtuberių, tiek, nu, dažniausiai lietuvių kalba, kalbama apie tai, kas vyksta, kokį įvykį, apšneka, esamas aktualijas, bet niekas neskiria jokio dėmesio, iš tikrųjų, jokiai teorijai, nesiūlo jokios teorijos, nesiūlo jokio pasaulėžiūros. Tai va, mes su Kostovu pagalvojom, kad iš tikrųjų šitą vakumą, iš tikrųjų lietuvių kalboje bent atsiradusiai reikia vienai per kitaip užpildyti. Todėl šį kartą kalbėsime apie tikrai labai svarbias temas. Ir pradėkime nuo to. Yra toks dalykas kaip visuomeninės klasės, savokos buržuazija, kapitalistas, proletariatas. Pirmoje mes laido šnekėjome apskritai, kas tai yra kapitalizmas, socializmas ir taip toliau. Tai dabar gal reikėtų iš lūkštenti, kas tas yra buržuazija, kapitalistas ir proletariatas. Kaip tu nuo ko vertėtų pradėti, Kostai? Na, aš manau, vertėtų pasakyti aplamai, kad jau mes iš jis kalbame apie klasės, nes galima apie tai nekalbėti, o čia yra kaip marksizmo, leninizmo super pagrindas. Ir plus dar dažnai žmonės, kai tu kalbėjai apie klasės, pradeda, aš iš karto reikau, kad tipa, ko tu tipa dalini žmonės į klasės, kaldai visuomenė. Čia yra vienas iš pagrindų, kurį iš karto reikia paaiškinti, kodėl tai yra reikalinga. Nes visuomenė jau yra išskaldyta. Tarkim, klasė teorija turi labai daug priešininkų. Tarkim, buvo toks Musolini, jis tokią teoriją įvedė kaip korporatyvizmas. Jis aiškino, kad nebūkite debilai, valstybė yra vieningas kumščias, visi turi draugauti. Jo, nereikia ten tipo skaldyti visuomenės. Ir jisai tokiu būdu sukūrė labai gerą dalyką fašizmą. Kodėl taip gavosi? Nes tai tokias mintys yra labai naudingos būtent tiems, kurie turi tą valdžią, tai yra toj klasėje, kurie yra eksploatatoriai, nes tada tie kiti, kuriuos jie eksploatuoja, jie lieka užduhinti. O klasių teorija būtent ir aiškina, kad yra klasės antagonistai, jie negali niekad susitaikyti. Ir tai tada jau yra labai svarbu, jeigu mes norim suprasti visuomenę, mes turim pirmiausia pripažinti, kad mes turim šitą prieštaravimą. Mes turim visuomenę, jo klasės, kurias yra antagonistai. Ir tai ir dėl to mes jiems dariname į klasės, tai bus visą mūsų visuomenę. Ir kitas tau klausimas, kaip mes dalinam, nes galima, klasės tai iš esmės yra loginė kategorija, galima daryti lempiškai. Pasiemi belenka, nežinau, tarkim, ten turistai ir ten kurjeriai, jo, bet čia ir pavadinimo jo, bet būtent marksizmas, leninizmas, jisai moksliškai dalina. Ir kodėl buržuazija, proletariatas, apie tai galima gal toliau irgi kalbėti, jo. Jo, bet tas įdomiausias faktas iš tikrųjų, kad skirstimo visuomeninės klasės iš tikrųjų išrado net ne Leninas ir ne Marksas, ir tos savokos buvo panaudotas, jei aš neklystu, 18 amžiaus pabaigoje, dar tie patys, nu, vadinami buržuaziniai mokslininkai ir politiniai veikėjai naudojo visuomeninių klasių terminologiją, ar tiesa? Jo, be abejo, ten ir dar iki Markso visi tie politekonomai, jie šitą ir įvedė, net pat Marksas pripažindavo, kad jis tai nesugalvodavo, jau tai buvo padaryti. Ir man atrodo, aš dabar yra tokia plačiai paplytęs toks memas, yra, kur 2006 metais Warreno Buffetto yra tracizata, ar tu esi girdėjęs. Aš dabar daugmaž iš galvos pasakysiu, Warrenas Buffettas, jisai 2006 metų pabaigoje sakė ir New York Times, man atrodo, jį pacitavo, kad klasių kova vyksta, bet kovoja ir laimi mano klasė, turtuolių klasė. A, jo, aš tik dabar atsimenu, jo. Nu, kas gerai pasako viską. Vis atvirumas buvo iš tikrųjų, ko žmonės įsivaizduoja, kad jie ten yra bendra tauta, valstybė, visų namai. O štai sėdi turčiai ten saujelė tokių ir jie puikiai supranta savo interesas ir puikiai jie tas išgrynina savo interesas ir kuo puikiausiai kovoja savo tos interesus. Tai kame čia yra problema, kodėl žmonės bando išradinėti dviratį vietoj to, kad priimtų realybę to, kokia jinai iš esmės yra? Todėl, kad tai irgi nėra labai lengva. Tas padalinimas į klasės, jo, tarkim, visą visuomenę, jeigu pasimt visų žmonės, jie visi nesudaro tų klasių. Tarkim, yra dar sloksniai tarp klasinį, inteligentiai. Visas tas dalykas, kodėl žmonės nenori, nes tai yra sunku. Čia reikia labai daug mąstyti. Ta prasme, reikia, plus, tarkim, mes kaip pasakom, kad yra proletarai darbo klasė, jo. O žmogus tai klasai nepriklauso. Jis iš ką pradeda, ai, aš kažkoks tai balvonas reiškia, jam darosi nebeįdomu ir taip toliau.
Čia reikia tam tikro pasirašymo, būtent tos pasaulėžiūrės, kad suprasti, kodėl tai yra daroma ir taip toliau. Aš manau, kad tiesiog nėra toks, žinai, lengvas klausimas labai. Proletariatas iš įpročio dažniausiai laikoma, kad yra pramoninis darbininkas, dirba fabrike ir taip toliau, bet iš tikrųjų taigi nėra taip tiesa, iš tikrųjų, nes proletariatas yra tas, kuris gali dirbti ir žemės ūkyje, proletariatas gali, aš manau, dirbti ir maksimoje, jis irgi gali būti proletariatas, kuo puikiausiai. Jeigu pasimčiu tą žodį tokią plačiąją prasme, tai jo, tai tiesiog žmogus, kuris neturi darbo priemonės ir parduoda savo darbą jėgą, tada taip, tai proletariatas daug kas patenka. Jo, ir iš tikrųjų, ta prasme, dar, man atrodo, yra dar trečias, yra paltai jo vieta, yra gamybos procese, nu, tai kaip ir minėti, nes neturi gamybos priemonė ir tai šalies valdyme ar sprendimų priėmime irgi tas irgi įeina dar trečias dalykas. Kiek jis gali daryti įtaką šalies valdymui, kiek atrodo. Bet aš dabar galvoju, sakau, nes aš tiksliai nesimenu, ten yra trys punktai, man atrodo. Kaip... Yra penki ten, jo, vienas gamybos priemonės, kitas jo istorinė vieta, dar yra vienas svarbus, kaip vyksta to bendrojo sukurto nacionalinio turto pasidalinėjimas, nes ten skirtingai žmonės tai gauna, jo, bet iš esmės, kas yra svarbiausia, kad mes bandom atrasti antagonistinės klasės visuomenėje. Nes būtent tarp jų vyksta ta kova ir mes tada galime suprasti, ant ko mes turim atsiremti ir prieš ką mes turim kovoti. Mes tarkim nenorim kovoti prieš inteligenciją, jo, ten, arba prieš smulkų buržuaziją, mes irgi nenorim. Todėl yra labai svarbu skirti visuomenėje, kas yra tas parazitas, o kas yra, kuris viską tempia ant savo pečių. Tai yra pagrindas. Bet turbūt visi girdėjęs ir paplitusi nuomonė, dėje net ir tarp tam tikrų kairiųjų žmonių, kad tarkim proletariatų Lietuvoje ir kitur jau kaip ir nėra, čia ta prasme, tai tada išeina atmeta net visą tą klasinę, visą tą teoriją atmeta, tai kaip tai nėra proletariatų, tai kas viską gamina, tada kyla klausimas, tiesiog šiaip pasigamina viskas. Nu, jie tiesiog nusišneka, va, 1200 žmonių achemijoje dirba, tipo, ką esi tokie inteligentai. Nu, sunku pasakyti, jo, aš iš tikrųjų buvau, kai buvo chemo streikas, aš nuėjau, aš nekėjau su jais darbininkas, nu, mano įsivaizdavimo, kaip aš įsivaizdavau klasinį proletariatą, tai būtent tokie ir yra, po 20, po 30 metų dirbę kvalifikuoti darbininkai yra ten. Yra labai daug proletariato, jo, Lietuvoje, kaip ir kitose visose šalyse, su jais, tai tiesiog matai dabar tokia pas mus padėtis, kad jie visi yra, tipo, atsipalaidavę, nekovingi, su jais sunku dirbti labai, jie, tipo, nepasiryžia kovoti, ir todėl tie, taip vadinai, kairiai ir ieško kažkokių kitų, tipo, žmonių, jo, atsisako, tipo, nuo proletariato, bet čia jau subjektyvus dalykas. Iš tikrųjų yra kažkokio labai lengvesnių kelių paieška ir savotiškas oportunizmas gaunasi, toksai galimybininkai tokie atsiranda. Na taip, vat, mes netgi pas save čia dabar, vat, kai laikraščius dalino, pas mus vat, keli žmonės iš organizacijos išėjo. Sako, ne, tipa, mes, karočiui, nenorim dalinti prie darbininkų, bijo tiesiog, nes, kas sako, tipa, durnai jaučiamės kažkokį, nu, matai, kaip yra, nes labai daug žmonių, kurie kairieji, jie iš kur ateina. Tai ne darbininkas, kuris pat 12 valandų hrinačina, jo, jis kažkoks nors ten bachuriukas, kuris turi laisvą laiką ten mokytis, jo toks dažnai romantiškas, idealistiškas, va, kai jisai susiduria su to, kad reikia pas darbininką šnekėti, jisai net nesupranta, jam patogu eit pas savų, žinai, va, nuo šito labai daug kas priklauso. Pas mus dar nėra tokių normalių revoliucionierių, jo, tokių griežtų, jo, todėl čia, va, dėl šito viskas. Jis netikė tą idėją, jis nedega dar tą idėją, jisai daugiau galbūt tik susidomėjęs, jis kažkiek tai lengvai radikalizuojasi, nes bendra padėtis jis spaudžia ir jisai tiesiog, nu, ateina praleis gerai laiką padiskutuoti, kažkiek tai pažaisti radikaliom savukom, bet kai reikia eiti ir dirbti su tai žmonėmis, ant kurių turi statyti pagrindą, jau automatiškai sulūžta, ne? Čia toks smulkiai buržuinis toksai daug mažai. Jo, o kas nesulūžta, nors irgi yra toks silpnokas, tai tas, kuris gerai žino teoriją. Jis tiesiog iš teorijos supranta, kad nėra kito kelio, kad tai yra teisinga, nes jam viskas susidėlioja galvojo, todėl būtent yra labai svarbu suprasti klasės teoriją, jo, kad neįsiskaldyti pusės. Tai iš tikrųjų dar apibrėžiant gerai savukas, tai proletariatas mes daugmaž suprantam, kas tai yra, tai iš esmės žmogus, kuris parduoda savo darbo jėgą, gyvena iš savo darbo, nu taip grubiai labai jau pasakius, žinai, supaprastinus. Kapitalistas yra tas, kuris turi savo gamybos priemonės ir samdo darbuotojus ir jis dalyvauja pridėtinės vertės nusavinime, jeigu taip galima sakyti. Taip? Gal... Jo, taip ir yra. Jo. Bet aš visą laiką man kyla klausimas, kaip apibrėžti konkrečiai buržuaziją, nes jinai nei tai kapitalistas, nei tai proletariatas realiai, kaip jis iš tikrųjų, aišku, tai net skirtingų smulkiojų, vidutinė buržuazija ir taip toliau, kaip tu pats apibūdintum, kas tai yra buržuazija? Na, pas mus dabar, kadangi mes gyvenam jau, kad kai labai tas kapitalizmas yra išsivystęs, tai mes gal tą kapitalistą suprantam biškį siauriau, čia toks, kuris tipo labiau kažkokia tai ten sukuria gamybą, kažkokia tai verslą.
O buržuazija tiesiog gali būti tas, kuris gyvena jau iš tam procento ant savo kapitalo jo, bet iš esmės jis irgi yra kapitalistas, tiesiog mes buržuaziją vadinam labai plačiai visus parazitus pasiemus kartu, kurie jo, o kapitalistui mes taip vadinam tokį taip biškį geresnį jo kabutėse, kuris taip dar kažką tai normalaus daro, kažką tai jo ten sukuria, ten, nežinau, ten biznis panašiai, nu jo, bet dažnai jeigu tą patį žodį naudot, galima ir buržuazija ir kapitalistas didelės klaidos nebus. Aš galvoju, ta prasme, gal kapitalistas yra būtent tas yra bazė, kuris vis dėlto yra tas valdo, nu, pagrindą tų gamybos priemonių, o buržuazija, nu, ypač smulkioji, tai gal kaip tas vadinamasis antstatas yra, tai visi valdininkėliai, influenceriai, buržuazinė inteligentija, visokie tokie aukštesnio, nu, maž pajamų, tai visokie vadybininkai, direktoriai, ten taip toliau, teisininkai, tai, nu, viskas, vienu žodžiu pasupranti, apie ką aš turiu. Tai gal tai ir yra tas smulkio buržuazija, nu, miesčioniškai išvertus iš prancūzų kalbos. Tada tai būtų buržuazija, tada tai būtų ne klasė, tada tai būtų sloksniai. Jo, bet kadangi mes dažnai sakom kapitalizmas ir buržuazija kaip ta, apie tą patį, todėl jo geriau nepainioti tiesiog, nes jeigu jo tu ten priskirsi visokius vadybininkus ir panašiai, jie nepriklauso buržuazija, jo, tai yra visokie sloksniai tiesiog. Bet iš tarpių dažniausiai nuvyrė vis tiek ta buržuazinė daugmaž ta ideologija, jeigu galima apibrėžti iš tikrųjų. Sąmonė buržuazinė. Sąmonė, jo, bet kai mes apibūdinam klases, mes naudojam tik tai ekonominius terminus, jo, mes nenaudojam visokias ideologinius ir panašiai, todėl mes tai tvirtai ir laikomės. Ten yra šitame, vat, kodėl mes būtent visokiai ten nepriskiriam valdančiai ir panašiai, turi tam tikrą, nu, ta prasme, čia kai prasideda jau praktinė kova, tarkim, kokia buvo Achemos problema straiko labai didelio. Jie būtent pradėjo kovoti ne prieš savininką, o prieš vadybininką. Ir viskas. Tai klaida, nes jie nesuprato šito skirtumo. Vat, reikia prieš kapitalistą kovoti, o ne prieš vadybininką, kuris nėra kapitalistas. Jo. Todėl, jeigu tu galvoji, kad jis irgi kapitalistas, vat, tu gali šitą klaidą padaryti, todėl vis dėlto geriau atsiskirti. Reikia iškart per savininką hrinačio, nes tam nusispjaut vadybininkui. Yra. Jisai gauna babkes iš savininko ir jo misija yra tiesiog jo... Nu, tu supranti pats. Jo. Jo, tai aš bandžiau, iš tikrųjų, kai vyko tas streiko momentas ir matė ir kovojas rados tekstukas vienas ir kitur apie Lubytę. Lubytę apie tai... Jo, va, čia jau buvo geras kelias. Ja, tai yra kaip raktina pinigėlis, aš nežinau, ar iki darbininkų nuėjo iš tikrųjų, nu, bet aš, nu jo, tai yra esmė, kas iš to, kad jis direktorių tam pulsė, jis senais, nu, atleistą direktorių, darbininkų džiaugsmui pasatys kitą direktorių, kas to už to, kas to už to, to esmė yra ten kolektyvinė, ta sutartys ir tam tikri punktai, daug kurių tu kovoji, jeigu tu, nu, mes einam to ekonomistiniu keliu, nu, pradžiai, aišku, ekonomistinis kelias yra pradinis kelias, aš manau, vis tiek. Politinius, kai reikalavimus, to politinė sąmonė, jinai, galbūt, tai aš reikia dar irgi jos daugti kažkiek, tai realu. Realu, ta prasme, kelti ne tik ekonominius, bet ir politinius reikalavimus dabar šiame etape. Taip ir yra, jo, bet matai, kažkodėl pradžiai išsakiau, kad mes kalbame apie klasės, būtinai atskirti nuo sluoksnių, jo, nes paskui tie sluoksniai susimaišo su klasėm ir tu nelabai supranti, prieš ką tu kovoji ir už ką tu kovoji. Todėl vat, tai yra svarbu, vis dėlto labai griežtai atskirti. Jo, supratau. Ir dar vienas svarbus momentas, jau kalbant apie klasę, aptariant buržuaziją, kapitalistą ir proletariatą, mes prieiname prie tokios sąvokos svarbios, kurią pradžioje net vienu metu paminėti, yra valstybė. Valstybė ir valstybės klausimas, nu, mano čia tokių subjektyvių manimų yra, ypač dabar kitie COVID-ai buvo ir dabar valstybės klausimas, kuo toliau to labai aštresnis ir svarbesnis tampa. Ir bėda ta, kad žmonės iš tikrųjų labai keistai tą supranta, kas tai yra valstybė. Kaip pas apibrėžtum, kas tai yra valstybė? Valstybė šiaip labai gerai aprašė Engelsas, jo savo darbuose, kaip jinai atsirado. Kad suprast, kaip yra valstybė, kaip jinai atsirado. Ten labai paprastai jinai atsirado. Dar seniai, kai žmogus tiesiog pragyvendavo iš maisto, tiesiog viskas, daugiau nieko jis negamino, vat, jisai tik tai save galėjo pramaitinti. Paskui jis pagamino ginklus, truputį patobulėjo. Ir atsiradė galimybė, kad tu pusę dienos dirbi, savo pusę gali ilsėtis. Ir tada kitas žmogus gali ateiti pas tave, tave sudubasint ir tu dirbsi ir savo, ir jam. Vat, ir valstybė ir atsirado, kaip va, tokie bahuriukai, kurie ateidavo ir prievarta kitus, priversdavo jiems kažką tai daryti. Va, tai valstybė tai visada visų pirmiausiai buvo prievartos aparatas, kuris aptarnaudavo kažką tai. Va, jo. Tai tai yra prievartos aparatas. Paskui dabar valstybė, aišku, iki tiek ištobulėjo, kad žmonės jau praranda šitą va, supratimą, bet policija niekur nedingsta, armija niekur nedingsta, prokurorai niekur nedingsta, antstoliai niekur nedingsta. Tiesiog viskas taip išsivystė, kad atrodo, kad valstybė tarnauja tau,
Bet ne, valstybė tiesiog, tiesiog tave dubasina. Aš dabar va, būtent galvoju, pastarėjai keli įveikiai tokias stambus, kurie nu, žmonės iš tikrųjų priverčia matyti kitaip tą valstybę, tai buvo tas priverstinis tas vakcinavimas ir kaukių dėvėjimas, kada, nu, paėmė vyriausybė, valstybė nustato, kada saugu eiti, kada nesaugu eiti, kas gali eiti, kur, kur negali eiti, ir taip apie įstatymus naudoja, nu, kaip prievarta, tai irgi prievartas mechanizmas, įstatymai. Ir antras variantas dabartinis, manau, ir Latvijoje tas pas, ypač Lietuvoje irgi tas dabar kažta tema, tai yra priverstinis nepriklausomo elektros tiekėjų pasirinkimas. Ta prasme, formaliai, tu bet tai kaip ir neverčiam, bet tu, jeigu lieki tam tipo garantiniam tiekimui, tu mokėsi daugiau ir tai grasina, kad atjungs tavo elektrą iš viso. Nu, tipo, kaip prievartas nėra, bet iš kur tu prievartą valstybiniu mastu yra taikoma. Valstybė teroristas kažkoks, žinai, prievartas taikytojas. Tai ir akivaizdu, kieno interesus valstybė, tavo reikia kalbėti, kad valstybės tikriausiai yra skirtingų formų vis tiek. Va čia yra visa esmė, nes kai tu pasakai, kad tai yra prievartos aparatas, iš ką žmonės pasako, taip, a, tu, taip, balvonas, be valstybės nieko nebus, taip, ką tu nieko... Bet jie nesupranta, kad prievartaut gali tave, o gali ir tu prievartaut kitus valstybės, būtent tos balvonus, kurie ten visokius įstatymus taviuo. Todėl be valstybės, aišku, neįmanoma, bet klausimas kino, ne rankose, buržuazijos rankose ar proletarų rankose. Kas tą diktatūrą vykdo? Jo. Paprastai tariant, ar valstybė yra, jeigu žmonės dar tų savokų neįkirtėti, ar valstybė yra mažumos rankose, ar daugumos rankose, ar mažumos interesus iš esmės yra. Tai valstybė kaip gali būti, kaip iš tikrųjų tiek buržuazijos diktatūros sąlygomis ir proletariato diktatūros sąlygomis. Taip, kodėl jinai turi būti proletariato diktatūros sąlygomis pradžiai? Nes mes esam tokioje situacijoje, kai ta mažuma jau viską valdo. Taip. Jeigu jinai visko nevaldytų, tai nereikėtų tos diktatūros ir iš daugumos. Bet kadangi jie visko valdo, jiegi to panašaro viską neatidos, o kaip tu prieš... Todėl ir reikalinga laikinai, jo kol tu visus tuos balvonus neišnaikinsi, ten išvarysi arba nepriversi jos normaliai gyventi, neparazituot, tu turėsi jos prievartau. Ne, bet iš tikrųjų pagalvojasi, jie iš tikrųjų valdo ir žiniasklaidos priemą, ir švietimo sistemą, ir visą kitą, nu, visą tą kūrę, tą bendrą... Nu, aš nežinau, terminas antstatas, galbūt mes jo neaptarėme, nu, antstatas, tai kaip paaiškintum tą būtent antstatas, ir antstatas tai būtent to yra pateisinamas egzistuojančios gamybos būdo, ar kaip iš tikrųjų tai būtų išvertus? Nu, kad jo naudojama žodis antstatas, nes kas yra bazė, ta prasme, mes labai norim atskirti ekonomiką nuo visko kito, nes ekonomika iš esmės jinai labai įtakuoja, kas sako politikai, ką jie daro, ir yra bazė ekonomiko, o visas kitas yra antstatai vyriausiam jos. Bet iš esmės tai viens kitą savo ir viens kitą veikia iš tikrųjų, nes tarkim, nu, antstatas iškyla ant bazės, bet automatiškai be tam tikro antstato bazėje neįsilaikytų irgi ilgą laiką, tikriausiai ar taip? Taip, vienintelis skirtumas, kad krizės jos prasideda bazėje ekonominiai. Taip. Krizės neprasideda antstatė, todėl mes tą skirtumą labai gerai turim išlaikyti galvoj, kad suprasti, kur krizė prasideda. Nes žmonės, tarkim, galvoja, kad ten, sako, kad politinė krizė, nebūna politinių krizių. Kai pastaja ekonomikai viskas veikia, pastaja ten viskas gerai. Tad dėl to mes labai atskiriam. Nu, nebent vyksta vidinė ten kova dėl valdžios, tai tas dirbtinės krizės gal nebent sukūrė tokias. Bet čia, jeigu dabartiniu atveju imant, tai viskas iš esmės turbūt tame, kad nu, pats kapitalizmas braška iš tikrųjų. Ar tame smiečia? Na, gyvenimas yra labai sudėtingas, čia galima jo ieškoti visokių išimčių, bet pats principas yra toks jo, kad krizės prasideda bazėje, jo antstas tai yra antstas. Dėl to skirtumį mes išlaikom pagrindę. Nu, būtent jeigu iš mokslos pusės žiūrėt, kodėl mes tai darom. Jo. Nu, yra tas klausimas, tarkim, kiti, nu, gazina, pažiūrėjau, tą savoką proletariato diktatūra, tarkim. Nu, kodėl būtinai diktatūra? Tai reikia kaip tik demokratija, ta prasme, nes nu, visi mes už demokratiją, niekas nenori šio diktato kažkokio. Ar įmanoma iš tikrųjų sukurti valstybę, kurios atstovautų daugumos interesus ir būti demokratiškiams, o ne diktatoriams. Matai, tarkim, kodėl aš neatsisakau šito baisaus žodžio, nes viskas, tarkim, propaganda, jis labai tau gali pakeisti, nu, tu atėjai sakai, tai davai įvedam diktatūrą, iškai, kai pakeisti, tai per debilas. Jo, bet todėl, kad vat, būtent dėl šito dalyko, tarkim, labai lengvai sunaikino Tarybų sąjungą, nes ten pradėjo kalbėti, kad taip, ai, viskas tvarkuoja, mes socializmą pastatėm. Reikia, kad žmonės neatsipalaiduotų ir suprastų, kad va, ta mažuma,
tu net pasiėmė visą tą valdžią į rankas, jinai nemėgos, jinai tave bandys naikinti iki paskutinto, ten tokie parazitai, ten banditai, ten kriminalai, jie žudo žmonės, jiems nusispjaut. Todėl reikia suprasti, kad jeigu tu prieš juos nepasiruošęs naudot prievartą, tada geriau išvis nelįsk į valdžią ir neik į politiką ir neik į jokios diktatūros rankas. Tu, žmogus turi suprasti, kad jis bus priverstas kovot. Ir kovot griežtai. Jeigu jis nesupranta, kad jisai turi tą diktatūrą pats teikti, viskas tada, jisai tiesiog pasiduoda jo ir tarnauja iki gyvos galvos. Todėl mes šito termino laikomės, kad, nes tai yra svarbu, žmonės turi suprasti, ant ko jie pasirašo. Nes iš tikrųjų, jeigu, tarkim, rinkiminių kelių ateina, nu, tarkim, žmonių partija, jeigu taip bendrai tariant, tarkim, kuris daugumos interesus, viskas tvarkoja, laimi rinkimus, pradeda daryti reformas. Ir tada, jeigu tu, tarkim, nu, kaip negesini tų politinių priešininkų, gaunas kas? Aliendė variantas Čilės arba Maidanai vietiniai automatiškai, ar fašistinis perversmas, ar dar kažkas, arba žmogžudystės politinės. Kaip manai, daugmaž tokie principai būtų, ne? Taip, 100%. Tu negali būti vegetaras. Mes gyvenam tokioje istorijoje laikotarpyje, kai žmonės vienas kito žudo, kovuoja visur karai, jo, vegetaras iš kart suvalgo, tipo, jo, tave išdurs per 10 dienų, karoči, jo. Jo, nes turbūt kova vyksta iš to, kas turės geresnį gyvenimą. Kapitalistas jis nori turėti gerą gyvenimą ant daugumos kupros, o jeigu dauguma nori turėti gerą gyvenimą ne ant kažkino kupros, bet gyventi savo darbo sąskaitą ir kad jų nieks neišnaudotų, tai reikia turbūt jie turi suprasti, kad jie už visą tai turi pakovos, kaip reikiant. Jo, be abejo, tada yra smė. Jo. Supratau. Tai aš dabar galvoju, dabar iš teorijos pusės dar kažko nieko nepraleidome, gal kaip ir viskas gerai, dabar kaip tik pusę valandos įtilpau, tai einam prie praktikos, ne? Ar duodai dar kažką pridurti, galbūt gal kažką? Ne, tu iš esmės viską labai gerai papildyji, man atrodo, nereikia teorija aiški, turėtų būti visiems dabar. Jo, tai jeigu kas komentaruose rašykite, mes bandysime ar aš, ar Kostas, arba būdų ten atsakyti komentarus po video. Toliau atsimeni minėjai vasarą, kad kažką turėsite apie Kiniją, tenais kažką apie turbūt nekilnojamą turtų burbulą ar apie kažką, aš nežinau, ką konkrečiai kokią tu medžiagą turi, tai nu, prašom, supažindyk mūsų Kostai. Jo, galiu papasakoti, reiškia, turėjau jo porą savaičių, aš buvau kol Švedijoje pas draugus, vat, kol važiavau, skridau, turėjau labai daug laiko įsigilinti, reiškia, mano koks buvo tikslas, aš turėjau iš jūsų suprast, ar Kinija yra socialistinė valstybė. Ir ar yra ten proletaro diktatūra, kas ten aplamai vyksta. Nes pas mus labai dažnai, mes, kai aš, tarkim, aš kalbu apie Kiniją, aš sakau, kad, žinai, vat, kapitalizmas pasaulyje labai stiprus, bet vat, yra ta tokia sajelė, milijardas žmonių, kurie jau, nu, jau statos, žinai, socializmą, viskas tarpoj. Vat. Ir aš norėjau šitą dalyką ištirti. Yra toks labai geras puslapis, vadinasi ten China Labor Bulletin, jie apie 10 metų renka informaciją apie streikus, kurie vyksta Kinijoje. Atsiūs man po to nuorodą, aš įdėsiu pirmo komentarą. Jo, gerai. Va, tai aš išnagrinėjau apie 400 įvykių streikų ten yra nuorodos, ten nuėjai puslapį. Paskui jie ten daro visokas ataskaitas, labai ten hebra matosi, kad jie ten tokie tipo, irgi marksistai. Va, aš tas ataskaitas ten, nežinau, po 300 puslapį didelį. Ir paskui aš dariau tokį, pergooglinau tiesiog cross-reference, pažiūrėti, ar jie, taip, nežinai, nėra tie trotskistai, kurie ten tau tiesiog knysą protą. Vienu žodžiu, aš norėjau įrodyti, kad Kinija juda prie socializmo ir darydamas tą tyrimą, aš visiškai atvirkščiai viską įrodžiau, kad ten visiška dobė. Reiškia, jo, situacija ten apgailėtina. Vienas dalykas, ten galime daug kalbėti, bet jeigu aš tai ant straipsnį parašiau, ten yra nevėtis publikuotas, jeigu trumpai kalbėti, vienas, visų pirma, ten gali būti tai oficiali profesinė sąjunga, yra tokia milžiniška All China's Trade Union Federation, kitų būti negali, ir jinai yra visiškai biurokratizuota, geltona, praktiškai nieko nedirba. Nu, kaip pavyzdys toks kraštutinis, bet tarkim, va, tai ten yra tokie vadinami darbuotojai imigrantai. Atėjo dirbti stroikėse, jiems nesumokėjo, karočiai. Ja. Jie nuėjo į tą savo tipo, profesinę sąjungą, atsisako, tipo, čia negalim padėti, nes jūs tipo, nebuvot registruoti kaip darbininkai. Jie atėjo pas savininką, kad iškvietė banditos, tie tos darbininkus sumušė, iškvietė mentos, mentai atėjo irgi korumpuoti, irgi sumušė juos. Nu, tipo, žinai. Košmaras. Proletaro diktatūra, čia kraštutinis atvejis. Bet iš esmės, jo, viena žodžiu, mano buvo tokia išvada, kad ten maždaug 80 metais įvyko kontrrevoliucija. Idėja buvo gera, jie norėjo biškį prasukti babkių, įvesti laikinai idiotą, kaip nu, kaip dar ir Leninas idiotą, ne paįvesti. Bet jie biškį, man atrodo, užsižaidė, nesuprato kaip, atvertė tą visą piramidą ten, ir dabar iš esmės status, kaip mano supratimo, monopolinį valstybinį kapitalizmą tiesiog. Tai jie artėjo prie kažko panašaus kaip fašizmas ar specifinis nacionalsocializmas, netgi kažkoks ten jau.
Aš manau, kad tu labai dabar teisingai pastebėjai, yra du keliai. Jeigu jiems kils labai milžiniškas pavojus, tarkim, kas nors jūs užpuls, jie gali per sekundę peržengti prie fašizmo, bet jeigu nekils, jiems turi galimybę pravesti revoliuciją dar vieną kartą, tada labai gerai, nes jiems perėti prie socializmo labai lengva, ten praktiškai bus tas visas monopolinis jo valstybinis kapitalizmas, jisai, bet yra va, du variantai, todėl čia labai pavojinga situacija. Bet aš galvoju, tarkim, bendra, jeigu tokia situacija daugiau mažiau yra, tai iš tikrųjų ar negali būti taip, kad dauguma žmonių turės alerginę reakciją kairiosiam idėjom, kaip buvo Tarybų sąjungoje, ir jie viską susijęs su korumpuota komunistų partija, kuri, nu, iš tikrųjų, paaiškėja, kad nėra komunistų partija, ir kaip tik įvykstant tokia galutinė ta, tokia kontrrevoliucija, ir galutinai visiškai taps jau jie, nu, tokia kaip Čankai Šeko, tam ta prasme, nu, valstybė tokia buržuazinė. Ten vyksta labai įdomus procesai, ten yra labai stiprių gerų marksistų. Aš tarkim nagrinėjau vieną įvykį, jie ten studentai ten sugebėjo ten labai milžinišką streiką sukelti, jie ten pagal labai įdomią schemą, dabar būtų tiesiog ilgai pasakot, bet jie ten ruošėsi apie 6 metus, kad vienu žodžiu ten labai daug pririnko žmonių. Ten viduje yra tiesiog tikrai yra kairių žmonių, nes nu, kurie tai supranta. Plius reikia suprasti, kad oficialiai jų partija, jie šiaip nori tą socializmą padaryti. Aš ten iš to, ką jie daro, matosi, jie tiesiog negali, nes jie sukūrė biurokratinį monstrą ir per daug kapitalistų pririnko į partiją. Jie dabar nežino, kaip, ką su šito daryti, bet jie čia objektyviai negali, reikia dabar revoliucijos tarp vienos čia pačios. Va, jie nori, todėl tai labai aplengvina. Tarkim, jeigu tu ten esi marksistas, tai tau visi plos, taip, jo, žinai, nu, Bakūra, aš nekaip pas mus tai dubasinė iš karkojam, tipo debilas. Todėl ten yra tokių labai gerų sąlygų, taigi nėra viskas taip, žinai, blogai. Jo. Nes iš esmės dar tas laikas pas jos irgi šiaip sudėtingas, nes bendra ta krizė labai ypač ryškėja ir Kinija, ten nekilnojamo turto tai burbulai, dabar turbūt girdėjai ir žmonės bando tos pinigus įsiminėti, bankų ta krizė automatiškai, paskolų krizė eina, gamyba jau stoja kai kur daug, ir stoja ir per COVID, ir dabar stoja iš tikrųjų, tai gali būti, kad ten irgi bus didelis sprogimas, tiesiog toks ekonominis nuosmukis. Labai gali, ten, ne, aš matau net iš to žemėlo pastraikų, kad ten jo, vat, ypač po kavido ten pradėjo atsidarinėti vis daugiau, žmonės tam priešinasi, jo, plus jeigu patys dar aš biškį turtingesnį, nes jie vis o kai žmogus darasi turtingesnis, jisai gauna daugiau laiko ir jeigu priešintis, taigi šitas dalykas atakuoja ten irgi tas procesus. Jo, čia yra toks didelis mitas, kažkada čia su draugais iš Vilniaus labai polemizavom tą klausimą, jie sakė, kad būtent revoliucingiausi yra neturtingiausi darbininkai, aš sakiau, kad kaip tik yra būtent kvalifikuoti darbininkai, kurie žino savo darbo vertę ir kurie uždirba daugiau, tie, ypač jeigu dar trumpesnė darbo diena turi, tai jie būtent tie, kurie gali kaip tik būti labiausiai revoliucioningi, o ne tai, kur tie, kurie vos ant liumpenų ribos yra iš tikrųjų, ką pats galvoja, irgi tikriausiai gal. Jo, be abejo, aš kiek kartų mačiau, tai net pas mūsų organizacijoje vat, kažkam problemas atsiranda, darbą iš karto iškrenta viskas žmogus, jis sako, negaliu, jis metas iš jo nėra jėgų. Turi būti žmogus biškį jo laisvesnės, nes kitaip jisai tiesiog nepaėgė net psichologiškai. Jo. Kokias dabar prognozės dėl Kinijos gausim, dabar ten tikriausiai sprogimą ir automatiškai, jeigu mes bendra visur krizę turime, tai dar prisidės prie pasaulinės krizės gilėjimo tikriausiai, ne situacija Kinijoje. Jo, dėja neišėjus to mano super plano, kur aš galvoju, kad Kinija mus paturpti tems, tai reiškia prisidės prie bendros krizės, jinai turės didelių daug labai vidinių problemų. Yeah. Viskas juda prie to, kad turėt pasaulis dalintis, tai tos didelis ekonominis blokus tikriausiai jo. Jo, mūsų teritorija, kaip manai, lygs prie anglosaksų, London City valdomas tiesiogiai, ar mes jau kažkur kitur nuidėsim, ar dar čia sunku suprasti? Dar? Aš praktiškai nebijoju, kad prie London City lygs, nes nu, mes nereikalingi visiškai Rusijai, kokie nes ar Kinijai visiškai nereikalingi esam. Yes. Tai reiškia, mes tada turėsime dabar daugiau tos pačios politikos, kurią turime dabar, kol kas artimiausių metų. Aš manau, kad pas mus labai stiprins rusofobija, nes reiks kažką, prieš kažką tai tave nukreipti, nes čia irgi problemų bus ekonominių. Ir maždaug tas pas per tą patį, kas prieš tai jo tik žmonės bus darbom žesnė ir viskas, nes jau pinigai dingsta iš visur. Latvijai, be iš tikrųjų, matau tas stiprinimo, būtent tas tautinės nesantaikos kurstymą, nes aš pastebėjau, yra tas prezidentas Levitas pas jūs, nu tikras Latvijas. Jisai pasakė, kad ta prasme būtų galima, nu, tarkis vietinius rusakalbės deportuoti Rusiją paprasčiau ir jos reikėtų kažkaip izoliuoti, netgi tokias kalbas įsidėsti. Jo, ir dabar statymą daro, kad visiškai būtų uždrausta kalbėti darbe rusų kalbą.
Tai čia kaip jinai irgi vertinė, ta pasme, bandymas užmaskuoti tą krizę, bendrą tokį mokymą, nacionalinį klausimą, iš tikrųjų, vėlgi. Jo, jie bando be neką sugalvoti, tik kad žmonės galvotų ne apie krizę, kuri čia ateina, be neką bando sugalvoti. Ir vėl paminklus varto pas jūs dabar, kiek žinau, dabar girdėjau. Jo, aš vakar buvau, jo praktiškai nuvertė tą didelį, liko tik tai obeliskas, bet va, šiandien vakare pas mus eina į JTO prašymas ir gal rytoj už blokostą, pažiūrėsim, jeigu mums pasiseks. Optimistiškai žiūri, iš tikrųjų, aš nemanau, kad sureaguosi. Ten procedūra speciali, 24 valandas užima. Mes jau buvom padavę į konstitucinį teismą, mes perėjom visus teismus, trys atėjom iki konstitucinio. Jo, bet jisai specialiai netempė, tai vat, kadangi jau pusė paminklų jie nuvartė, tai čia yra legalus pagrindas, jie on kreitis, ta speciali procedūra. Ir iš tikrųjų šansų yra nemažai, nebent jie rytoj 9 valandą jį nugriaus, tada jau... Taip ir bus, aš manau, man. Nu, ten irgi netipilai sėdė, jie labai skuba. Jie matė, kad mes einam pėties mus, patekome konstitucinį, jie irgi skubėjo, kad jie pavėjo. Nes jeigu mes normaliai prieėtume iki GTO, mes viską užblokuotume. Jie pažiūrė labai daug tarptautinių normų. O budėjimus bandė daryti, bet ten turbūt nieko apie susirinko ten. Ten tiek mentai, žinok, stovėjai, aš vakar ten buvau su kamerą, ten bet šansų, ten 50 snukių, robokopinių, jo, ten vakar apie 40 manicių karės areštavo, nes ten kas naktį lyko stovėti, pradėjo visus gaudyti, skišinėti mašinės ir išvežti. Tai jau filmuotas medžiagos turis? Aš tada išėjau namo, bet yra alternatyviai, jo, ten pas mane telegramė, aš naugiausiu porą atsiūs ten, kas pas mane telegramė, nu mes tai vis draugai. Nu, mes visiškai jokias informacijas Lietuvoje, bet tai... Nu jo, čia, karoči, nesi ceremonija, nu jie supranta, kad, tipa, geriau už kartus būtų areštot, kad ten nesusirinktų, biškiai, chebras daug, ten. Jie šitą dalyką gerai kontroliuoja jį. Ne, nesimobilizuoti, tai vėl grįžtam prie pradžios, iš kurių valstybė, kaip prievartos mašina, puikiai panaudoja savo turimas priemonės, tai... Jo, jie, aišku, aš irgi naudočiau, jeigu turėčiau. Ai, jau tai geras žmogus. Apie elektrą, iš kurio mes daug kartą esu kalbėjom. Zoje, nu tai tas klausimas žiauriai aštrus, o kaip Latvijoje, iš tikrųjų, tas irgi kainos, tas vadinamas nepriklausomi tik į jau anksčiau jau jie, ar dar dabar vyksta tas procesas? Čia lyginas paskas Lietuvoje, tai jo. Iš tikrųjų, ne liberalizacija, aš sakyčiau privatizacija daugiau čia. Jo, mes apie šitą jau kalbėjom praeitą kartą, kad čia didelė tokia afera linksma. Nieko naujo nepasakysiu tas pats, kas yra Lietuvoje, Estijoje irgi tas pats. Šoku, belė, kaip kompensacijos mechanizmo praktiškai jau irgi nėra normalaus. Nu, čia Lietuvoje laikinas toks kažkoks. Nu, pas mane, va, trefkės ateina toks žmogus, pasveikti trys vaikai, sako, tai jam kompensuoja ten 50 centų už kilovatą, sako, tai man biškiai normaliau. Kažką kompensuoja, bet koks tau skirtumas, kad 5 štukas kainuos už kilovatą, ta kompensacija tau bus. O žmonės nebando organizuotis kažkokių politinių priemonių imtis prieš šitą? Nebando. Matai, kame čia yra bairis, mes irgi nieko nebandom prieš tai daryti, nes šitas dalykas atsirado ne per dieną. Šitai liberalizacijai buvo pasirašymas labai ilgai, ten virš 10 metų. Čia šitą pakeisti taip pat sunku, tarkim, kaip pakeisti teisėjus kokius nors. Todėl čia reikia labai jau gerai susiorganizuoti jo, kad šitą... Nu, tai čia, tu tai normalu, tai mes kadangi neturim išėklių, tai uodegizmų įstimom čia tokį, žinai. Tipa, jo. Dabar žmonės susigavo, bet čia jau viskas. 10 metų, kur reikia pramakėti, pramakėta, visur sėdės, kas reikia sėdė, jo, ten. Šitą schemą labai ilgą laiką ruošiasi, nes jinai ilgam laikui. Čia dabar labai ilgą laiką spausti žmonių per tą elektrą, kiek visko nori. Nu, bet gerai, tarkai, aš nežinau, kaip yra su įstatymais Latvijoje, Lietuvoje yra įstatymo iniciatyvos teisė, ten surinkė per 2 mėnesius 50 tūkstančių parašų ir Seimas turi svarstyti ir balsuoti arba už, arba prieš tam tikrą įstatymo projektą, kurio žmonės nuprastumė iki Seimo. Tai, nu, gal matė, aš nežinau, aš ten tą temą bandau judinti, reikia surinkti iniciatyvinę grupę, surinkti tos parašus. Ir aišku, jos dar apginti reikės, be abejo, reikės spaudimų ir politikams daryti, ir per reikimų momentų, kai balsuos ir prie Seimo susirinkti, bet teoriškai galima, aš taip tikiuosi, padaryti taip, kad užšaldyti kainą, tarkim, 18 euro centų už kilovatvalandę. Toks būtų dalykas, 3 metams, tiksliau, ne 3 mėnesiam. Galima, žinoma, gali kažkoks atras politikas, kuris ten šitos bangos padarys savo karjerą ir padės užšaldyti. Kitas klausimas, kas apmokės tą skirtumą kitą likusį. Tų pinigų jų formaliai yra, nes aš bent jau Lietuvoje, čia kai buvo to covidinė popija, jie per 4 metus europinių fondų turėjo gauti 16 milijardų eurų. Aš nežinau, kurie tos pinigus dės, bet kodėl jų negali panaudoti kompensacijai bent jau.
Jie čia žada, kad dabar darys tų elektrinių daug saulių ir taip toliau, aš jie numuštų elektros kainą, bet jie numuš kokiais 26-27. Aš nežinau, ar tai realu, greičiausiai tai yra pasaka, bet gerai, nu, tai to, iki to laiko tarpius kompensuokite, koks mūsų skirtumas, jeigu jūs nesugeba, padėkit mandatą, tegu ateina tie, kurie sugeba. Reikia paskaičiuoti, man atrodo, kad neužteks tavo 16 milijonų, man atrodo, kad net milijardų neužteks, nes jeigu tu padarai 18 centų, o perki ten už 90, tu primeti, kiek čia reikia kompensuoti, čia koks trigubas Lietuvos biudžetas gausias. Jo, bet aš galvoju, tai iš tikrųjų turėtų tai rūpėti, iš tikrųjų, koks skirtumas, imkite iš astralo, pirkite tiesiogiai su batu. Vat, vienintelis būdas tai tiesiog pirkti normalią elektrą iš Baltarusijos, bet čia politika prasideda, niekas nedarys. Kova yra kaip ir ekonomizmas, bet tai to ekonomizmas parodys, ar ekonomizmas gali laimėti, ar jau reikia politinių priemonių iš tikrųjų kovoti. Na, ta prasme, aš irgi pasuprantė, nes tai iš esmės aš galvoju, kad problema tai, kad iš visokios vadinamos opozicijos, nesvarbu kaip jinai besivadintų, nieko jie nedaro. Jis sėdi ir čiulpia pirštą, bet kokiai politiniai partijai čia ofigenas projektas, eik ir dirb tiesiog. Nes jie supranta, kad vienintelis būdas yra išspręsti tą problemą, tai eik pirti iš Baltarusų. O čia reiškia, tu eisi prieš visą tą konservatorių šaiką ir tave tiesiog dubasins, kaip priklauso. Nu taip, bet tada kokia prasmė jums vadintis opozicija, jie nėra opozicija tada. Ir tai, to, tas... jie ir nėra, kas sako, kad jie opozicija. Jie tai gerai, to tam tikrai savo momentas ir tu tada tų žmonėm paaiškini per būtent konkrečią politinį veiksmą. Pažiūrėkit, tai jums yra tas dalykas naudingas, visi žmonės taip naudingas. Tai žiūrėkit, jie skelbės, kad jie nori jūsų atstovauti ir jie jūsų nestovauja. Nu čia toks gaunasi politinis aiškinamasis darbas, aš taip galvoju. Aš žinau, pas jūs Latvijai irgi išėjtų tokį dalyką padaryti. Šiaip, aišku, teisingai sakai, šita tema yra aštri ir jos galima labai gerai žmonėm aiškinti visokius niuansus, jos susiję su politika ir panašiai. Sutelkti žmonės ir taip toliau. Jo, šitą galima judinti. Tiesiog mes turim visokias kitas užduotis, jo, čia visko kartu negalėsi daryti, bet aišku, jeigu pastaja buvo pasirinkimas, nu, turi pasirinkai per elektrą eiti, kodėlgi ne. Bet aišku, čia reikia, aš manau, kad nebus kažkokio tai rezultato tokį vidinio, čia jau tik tai, jeigu iki gal dais, tada bus rezultatas, jo. Jo, nes nuotai aš savanaudiškai žiūriu tą dalyką, nes man paaugo elektros kainos, aš noriu turėti mažesnės elektros sąnaudas, mažiau mokėti už elektrą, tiesiog elementarus dalykas, tiesiog, ir aš sakau, ta prasme, čia ne man turi rūpėti, jūs visiems turi rūpėti, nes jūs visi naudojate elektrą ir visi mokate sąskaitą, žinai, nu visi turi, kaip ir faktiškai, net ir tam pačiam kapitalistui, tas pats irgi skausminga čia. Tai kaip ir gal... Bet Heber, jūs pavėlavot. Jūs dabar jau dulkins porą metų tikrai gerai. Paskui, jeigu išėjai susitelt, aišku, bus galima kažką daryti. Jo. Na ir dar vieną tokį turi temelį, tokia yra kokia kairiųjų judėjimo situacija buvusiose Tarybos Sąjungos šalyse. Rusija, Ukraina, Baltarusija, Baltijos šalis. Ar įmanoma savarankiška antiperialistinė internacionalinė politika? Plačiau užtinkiu tai. Nes provokarietiškai kairuoliai tapo Ukrų režimo gerbėjais, o kiti Putino gerbėjais tapo. Nu, tu žinai, tas gaus pasirinkti. Kaip pirmą pasaulio karo metais visi pasirinko savo kažkokią nacionalinę stovyklą. Kažkokią galvomis toks kauskizmas toks. Reiškia, situacija yra tokia, kad mes neturim normalaus darbininkų judėjimo, o ko jo nėra, tai politikoje, kaip antstatė, vyksta visokia pornografija, ten pelenko gali surasti. Ir vakaruose jo, nu, tarkim, vėlgi, tie žmonės, kurie save vadina komunistais ir kairiaisiais, jie daugiausiai tiesiog, kaip save pristato ten, per internetą, per straipsnius, per YouTube. Jo, iš jų ten 92% neturi įsikūrę nei vienos profesinės sąjungos, tarkim, jo, neturi ryšių su darbininkais. Na, tai čia, aišku, todėl toks, žinai, klausimas, jisai yra labiau kaip ir retorinis. Kol jie nėra su žmonėm vienas prie vieno, jo, tai apie ką mes kalbam, nu. Aišku, mes turim Graikiją, turim Turkiją su labai rimtom komunistiniam partijom. Vat, čia jau kitas klausimas. Rusijoje tokių partijų nėra, pas mus čia nėra. Vat, mes, man atrodo, tokių, nu, vat, jo, Turkija, Graikija, ten kažką tai galima žiūrėti, ten tokie rimtesni. Bet tai verda savo sultise daugiau mažiau, aš kaip supratau. Bet jo, ir vėlgi, jie yra biškiai pasimetę prieštaravimuose, nes irgi nacionalinio tokio tolko, nes jie nėra labai gerai įsisavinę teorijos, nes jie neturėjo tam laiko ir gal supratimo, kad tai yra reikalinga. Vienu žodžiu, aš manau, kad dar anstoka kalbėti apie kažkokius tokius jau judėjimus, kad būtų galima apie juos kalbėti. Mes neturim biškiai pagyventi. Turi dar atsirasti tokių iš apačios kažkokių tų organizacijų,
kurie jau bus, turės daugiau ryšių su darbo klase, jo su profesinio sąjungų kūrimu, su praktiniu darbu. Karočiai, jie turi ateiti labiau už praktikos pas mus, tokiu, jo, ir tada jau jie jau kažką jau galės mums pasiūlyti tikriausiai. Nes aš žiūrėjau pasiūlymą tokį laidelę, tai jis kalbino tokį ispanų kažkokį irgi ten kažkokį atstovą, gal matės, nežinau. Tai jis visai labai adekvatus buvo toks old school, toksai marksistas, žinai, atrodė, ir kaip normaliai ten turi tų žmonių, kaip rodė bent jau video ten išsakyta, tai jų kaip ir atsiranda visur, ta prasme, bet tarp jų visų tų judėjimų, na, aš iš Lietuvos čia nėra su kojams bendrauti, tarkim, bet, nu, kaip faktiškai jie iš tikrųjų galėtų kažką bandyti europiniu mastu, lyg ir bandyti kontaktuotis, nes, pavyzdžiui, dešiniųjų judėjimai, jie bando kontaktuotis, aš pats, kas seniau, kai bendraudau, būdau tais dešiniaisiais, ir aš matyto, pavyzdžiui, aš šiaip įsidėjęs, kad alternatyva Für Deutschland į Lietuvą atvyktų. Ir jie dabar iki ten važinėja, kiekvienais metais atvažinėja, žinai, ieško kontakto, jie dirbo, o kai tarp kairių tokių, nu, nėra, kiekvienas kas savo, žinai, toks. Matai, pas kairiusius sunkesnės užduotis, tarkim, aš būčiau dešinysis, ten ne problema, ten einam čiurką Dubasį, Lenkijoje einam, važiuojam prie Dubasį, jo. O čia, taip, mes turim suras pagrindą, o pas mus, kadangi, vat, vėlgi, net tie darbininkai kažkaip jo tarpusavį niekaip nesusidėrė, nu, jie ten konkuruoja ir taip toliau daug labai tokių problemų. Kairiesiams yra daug sunkiau susitelkti, čia, vat, yra problema. Bet čia tokia skamba, iš tikrųjų, komiškai, nes iš tikrųjų, nu, jų kairiųjų temos yra tokios labai elementarios, paprastos, ta prasme, nu, iš tikrųjų, jeigu jos normaliai patikė, jos yra priimtinos didžiai daliai žmonių. A, jeigu tu kalbė apie idėjas, be problemų, yra ta pati komunistinė iniciatyva, kur suvažiuoja po 40 įvairiausių organizacijų ir šneka. Bet jeigu mes kalbam apie praktiką, nuo ko aš pradėjau, čia atsiranda problemas, nes praktika yra sunki. Su praktika problema yra ta, kad kadrų nėra su ko dirbti, tiesiog su ko eiti, su vienas, neapžiosti čia Lietuvos viso, žinai, tiesiog sunku sutelktas pavienių žmonės, kurie, nu, tarkim, kaip ir yra prijaučintis, bet kai reikia bandyti kažką perkelti jos į praktinį darbą, tai tada gaunasi biškį. Jo, bet aš tai žiūriu labai optimistiškai, šitas procesas vyks natūralu, tiesiog reikia jo nepražepsuoti, pradės atsiradėti tų žmonių, jau jie pradės domėtis. Ir tiesiog reikia pačiam būti pasiruošusim jo žmonės pastebėti ir pats save atsitraukti. Mes tą patį savo organizaciją darom čia Rygoje ir aš manau, kad viskas bus gerai. O aš dabar pastebėjau, kad jūs lyg ir leidžiat laikraštį, dabar jūs kiek laiko čia į daliną fabrikuose, kaip supratau? Jo, aš vat už vakar dalinau, labai gerai eina, 300 atidavėm. Gamykloje? Jo, ten buvo gamykla, elektrinių variklių čia yra Rygoje, vat aš prie juos tai jau 3 atėjom jau, pusės 7 ryto ir iki 8, 300 atidavėm, žmonės labai tokie malonus, sargybininkai atėjo irgi pasiėmė, jo, dalinasi laikraštį, čia normaliai visai. Bet jūs tik vieną kartą buvo nuėję? Šiandien dar kartą į tą pačią gamyklą važiavo, jau kiti, prie kitų gamyklų irgi, tai mes jau tą laikraštį išdalinom apie 1000 prie kokių 5 skirtingų gamyklų. Bet dar atgalinio ryšio tokio kaip ir nėra, žinai, dar čia laiko reikia. Nu, ten mes vietoj pašnekam kažką, tai jo, bet biškį palauksim, jau gal paskui kažkas ir atsiras. Nu, mes išvies tik pradedam, aš kaip ir kalbėjau, kad mes tik dabar įsivažiuojame. O tai ten kokias temas, tu maž laikraštį yra, tarkim, kokias, atsižvelgėte į konkrečias fabrikus, kur dalinsite, kokias temas gali būti? Nu, ten šitas kaip numeris yra bendresnis, ten mes išrašai ten iš darbo kodekso, visokie situacijos, kaip save apginti darbe, ten biškį Lenino ten visokių darbelių, paskui ten paskačiavo mes darbo jėgos kainą Rygoje, va, nu, tokio va, pobūdžio. Ir aš šiaip PDF irgi jo, gal aš atsiusiu, ai, nu jo, ten bus latvių kalba tau neįdomu. Jė, yeah, nu sunkiau, nu kaip svarbu, bent jau pažiūrėti, kaip stilius atrodo, žinai. Na jo, aš ten mes ir šiaip pažiūrėti dėl smalskubų. Aha, o bet, tarkim, aš, nu, kodėl jūs, pažiūrėjau, YouTube kanalo nenaudojate, nes šiais laikais, nu, visi turime tos telefonus, jie gali visi ten prenumeruoti ir klausytis. Ne, mes YouTube labai naudojame, pas mus mokslo metai valdymai prasideda vėlgi ir nuo rugsėjo mes po 2, po 3 ten metam visą laiką video per savaitę, va, iš esmės. Ai, nu, ten tos paskaitės, kur darote, ne, tenais? Jo. Aišku, ten galima ir daugiau, jei kažkaip naudot, kaip tu siūlai, bet nėra to kokio žmonių, kurie to užsiimtų. Ai, nu, nes šiaip iš tikrųjų, aš kaip supratau, dabar pasurdinių metų, tai būtent tas YouTube'as yra ganėtinai didelis ginklas, yra, aišku, kol neišjungė jo tau kažkurio momentu.
aš kai čia atvažiavau, aš palavau, atvietai naujieną, daryti kažkokį tai podcastą ten jo su vienu ir tokia kažkokia tai forma, kurį pritrauktų žmonės, būtų įdomi jo, bet aš neradau čia pašnekovos, kurį būtų galima, tai nėra taip lengva, čia reikia surasti kažkokį tai talentingą žmogų, kuris šitą bairį pagauna ir kuris patinka žmonėm ir kaip jis, čia reikia, aš laukiu jo šitos opportunity, kai atsiras, aš nepraleisiu, viskas bus. Tas laikraštis jis yra daugiau iš tikrųjų būtent vidinis, man atrodo, organizacijos toks kaip ir nukalėjęs, ta prasme, įrankis, nes būdina pačius agitatorius daugiau, kad ko gausi iš darbininkų, tą grįžtami procesą, tai gali ir užtrukti, žinau, ta prasme, nu čia kantrybės. Viską teisingą supratimą, aš per mūsų pirmą laidą aš apie tai kalbėjau, jau, kad būtent laikraštis yra labiau savo žmonės tobulint, kad jie kalbėtų su kitais, akis akis, jo darintų laikraštį ir taip toliau. Yra ir kitų būdų pasiekti, žmonės, žinoma. Jo, supratau. Nu, ar ant galo, aš nežinau, gal kažką rekomenduoti turėtum žmonėms, ar paskaityti, ar pažiūrėti, aš turiu irgi, biškį, bet tai tu gal dabar turi kažką. Aha, ne, aš nepasirašiu jokių rekomendacijų. Ai, koksai žmogelis, vis nepasirašiu. Gerai, vieno žodžio toks filmas rodė Liepo 16 dieną per LRT televiziją. Ir jisai buvo, nu, jis aišku rodė naktį, be abejo, kad daug žmonių jį nematytų. Nuo 12 iki 2 nakties, ir ten filmas buvo, toksai trumpai paskaitysiu, vadinasi, Kova Nguerre. Prieš kelius metus automobilio detalių fabrikas, priklausantis Vokietijos koncernui su 1100 darbuotojų, pasirašė sutartį. Vadovybės prašymų darbininkai sutinka gauti mažesnės algas, siekdami išgelbėti įmonę nuo bankroto, o mainais jie išsaugo savo darbo vietas bent 5 ateinančius metus. Nors gamykla dirbo gana pelningai, pasikeitus aplinkybės, vadovybė nesilaiko pažado ir priima sprendimą gamyklą uždaryti. Darbininkai vadovavimo savo atstovo Lorano atsisako paklusčiausių sprendimų ir jie nutarė su jais kovoti su jais apgavusiai vadovybę. Tai iš esmės rodė profsąjunginę kovą Prancūzijos gamykloje, kurią valdo Vokietijos koncernas. Nu, aš nenoriu ten, kaip sakoma, spoilinti, aš įdėsiu, jeigu rasiu kokią nuorodą kažkur internete pasižiūrėti, įdėsiu pirmam komentare. Bet ten grinai parodė visas ten. Ko gyvai yra profesinė sąjunga ir kaip krūva yra išbandymai ir kaip iš tikrųjų sunku padaryti normalų streiką ir koks yra milžiniškas tas spaudimas, kai prasideda iš vidaus, jie pradeda birėti tą profesinę sąjungą, nes tie, nu, jie klasiškai nebuvo pasiruošę, jie, na, tokie, žinai, tiesiog šiaip darbininkai, kurie saugo savo darbo vietas. Ir tam filme tai labai įdomu, tai iš tikrųjų pasižiūrėti, iš tikrųjų net nustebino, kad per Lietuvos radiją ir televiziją parodė tokį filmą, aišku, naktį rodė, ne dieną. Bet po to būtų geras pasižiūrėjimas iš tikrųjų filmo, o iš knygų aš kaip ir iš tikrųjų įdėsiu nuorodas, tai be abejo reikia skaityti Valstybė revoliucija, nes mes ir kalbėjome apie valstybę iš tikrųjų, tai vaidėsiu yra marksisto bibliotekoje yra. Tas kūrinys įdėtas, aišku, rekomenduošu žmonėms atsisiųsti PDF formatu, nes nu, puslapį būna dinksta, tai geriau turėti PDF formatu pas save. Ir be abejo, kompartijos manifestą irgi būtinai reikia perskaityti, nu čia yra klasika, ta prasme, aš net nežinau, ta prasme, ar galima nuo to pradėti, nepradėjus perskaičius kompartijos manifesto. Ir imperializmo, bet su imperializmo, ten ta knyga, imperializmas kaip aukščiausias kapitalizmas sąjūdyje, aš nerandu nuorodos. Tai jeigu kažkam bus aktualu, tai jeigu parašo savo elektroninį paštą, aš atsiųsiu PDF formatu turiu pas save. Tai va tos trys aš galvoju, kaip skaitinius padaryti ir tą filmą pažiūrėti apie tai, kaip vyksta kova dėl savo darbo vietų išsaugojimo. Nes tame filme artimiausias darbo vietos už 50 km žmonės nu, nori išlikti turės savo darbo vietą, juos ten bando perpirkti visaip, kad jie tik tai, žinai, nustotų streikuoti, tenais streiklaužėjai buvo, protestai, ten iki teroro akto net perėjo, ta prasme, bet ir tai rodė, kad tai yra nu, beprasmiškai, iš tikrųjų, teroristinė veikla užsiminė. Ir galo baigis labai netikėti, iš tikrųjų, bet jau čia jau žmonės patys pažiūrė, negražu spoilinti, iš tikrųjų. Tai va, tokie būtų pasiūlymai. O tavo pasiūlymas praeitį kartą buvo tiesiog susitikinėti žmonėms gyvais ir bendrauti. Jo, ieškoti savo bendraminčių, bet kažkur tai. Bet yra problema, matai, Kostai, yra tai, kad, nu, aš nenoriu stumti žmonių, žinai, gal negražu atrodo, bet daug žmonių iš tikrųjų patys nežino, kas tai yra jų bendraminčiai. Jie neturi konkretos kažkokio teorinio vaizdo. Ir daug žmonių labai plūduriuoja tiesiog. Aišku, tai prie to prisideda ir daug įvairiausių tų, kad yra tipo opozicinių kanaliukų, kurie iš tikrųjų visokį briedai galvo kemša. Tai kaip atsirinkti žmonėms? Galime pradėti nuo savo hobių, nežinau, mėgsti stalo žaidimus, eik ir reikia į Vilnių žaisti stalo žaidimus su Hieba ir šnekėk. Apie politiką pradėk, iš karto surasi daug bendraminčių. Reikia tiesiog išėjai prie žmonių aplamai. Ne, nu, prie tokių jo su kuriais galime kažką tai aptart. Barą gali nueiti,
kokį nors hipsterių, jeigu tu hipsteris. Yra tų būdų, bet mano idėja buvo tokia, kad jo, jeigu tu nori kažką tai jo suprasti, tai pradėk bent bendrauti su kažkuo tai jo ten, tarkim, savo amžiaus žmonėmis, kad rinktųsi kartu, kažką tai veiktų. Ir ten tada tos politinės temos jos iškelia, o paskui tu vis tiek suprasi, kad tau čia įdomu, su to kalbėti, čia įdomu su to, o paskui suprasi, kad jis jau ten kažkur tai eina ir va taip per vieną, per kitą tas kažką tai surasi. Aš tokia bent idėja turėjau. Nes jeigu tu tiesiog sėdi chatoj ir skaitai internete straipsnius, tai tada jau niekada niekur neišėsi. Čia asmeninė patirtis, ar ne? Ne, asmeninė iš tikro, bet taip ir yra. Jo, bet mes man bet gerai, bet teorinio supratimo vėlgi bus, kad tada veikla vardin veiklos, tai va būtent kaip tai būtent suderinti tos dalykus. Bet vėlgi, tu eisi ten kažkur tai berenkur, bet to pačiu tu žiūrėsi Marijonaitį ir tu jau turėsi, sakau, palyginti, kad čia tame yra esmė. Ja, nu tai ne, iš tikrųjų, bet problema, iš tikrųjų, šimtai lietuvių kalba nuo to turinio nėra visiškai, iš tikrųjų, aš kelis nebatį kairiuosius, tokiu žinu, tokie provokarietiškai, žinai, ten tie rožiniai tokie kairuoliai yra. Bet nubrėmba, nu jie, pradėjo šnekėti apie kokios feministinį, kad ten kokios ten diskursą. Aš suprantu. Kai aš kada nors sugrįšiu Lietuvą, tai ten labai greit atsiręs praksistų barelis. Tai kada grįžti, iš tikrųjų, kiek aš galiu vienas turėti prie mikrofono? Man kol kas čia patinka, čia gerai. Tavo komforto būsena, ne, čia yra. Jo, čia yra daug draugų, kurie kažką tai darbalaus daro, jo, tai, bet vėlgi jau. Reikia, aišku, Lietuvoje labai trūksta darbalausimo marksistinio barelio. Jo, šiaip yra tų žmonių, jeigu ką atvažiuosi, tai vieną žodžiu pamidrausim. Vienu žodžiu, kaip ir viskas, ne, kaip į palandą, jau pomar dar kažką verta pridėti, ar sakai, užteks šiam kartui. Manau, šiandien tai viskas, mes viską aptarėm, ką norėjom, jo. Jo, vienu žodžiu, žmonės komentaruose rašykite, jeigu ten kažkokį neaiškumų yra, arba norit kažką pasiūlyti, ką vertėtų aptarti, iš tikrųjų, drąsiai rašykit, padiskutuosim, pabendrausim. Ir iki susitikimo kitose vaizdo įrašuose. Iki. Laimingai.